Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, čia laida Iš esmės ir aš Greta Klimkaitė ir šiandien kalbame apie artėjančius prezidento rinkimus. Dabar partijos sprendžia, kokius kandidatus išsikelti. Rinkimai vyks kitų metų gegužę ir kol kas apie savo dalyvavimą yra paskelbę tik Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos narys Aurelijus Veryga ir Kazlų Rūdos meras Mantas Varaška. Siūlomus kandidatus dabar sako, kad kalbasi ir kitos partijos, konservatorių partijos skyriai yra pasiūlę savo variantus partijai. Na ir kokių asmenybių mes galime tikėtis ir ar turi ką pasiūlyti partijos Lietuvoje prezidento rinkimuose? Kalbame su buvusiu premjeru Gediminu Kirkilu. Sveiki. Sveiki. Ir Eltos vyriausiųjų redaktoriumi Vytautu Bruveriu. Sveiki. Sveiki. Taigi dabar mes turim du kandidatus, kurie pasiskelbė, kad dalyvaus rinkimuose, pone Kirkilai. Kaip vertinat tokią situaciją dabar? Na, tiesiog vyksta slapukavimas. Du kandidatai, tai čia Aurelijus Veryga, tai čia yra, kaip čia pasakyti, Ramūno Karbauskos stilius. Jisai nori šiek tiek išsiskirti, galvodamas, kad čia kažką tai iš esmės tas iškėlimas ankstesnis. Na, kažkiek dėmesio aišku gaus. Mantas Varaška, aš jį labai gerai pažįstu, jis labai originalus žmogus, Seime dirbom kartu. Originalus tikrai. Tai, o visi kiti, tai nu, jie laiko save rimtais žaidėjais šitoj visoj rinkimų kampanijai, todėl jie šiek tiek slapukauja. Tai sako, čia strateguoja ir laukia. Taip, bet šitos strategijos ypatingai nieko, iš tikrųjų tai veiksmas jau vyksta, iš tikrųjų tai ruošiamas yra. Bet paskelbimas tai bus, nu, va čia šių metų pabaigoje, aš taip įsivaizduoju, nes toliau labai jau atidėti nereikia. Kits klausimas, kad yra tam tikrų pakeitimų, Europos Sąjunga pakeitė Europos parlamento rinkimų datą ir dabar jau nebesutampa su antruoju prezidento rinkimų tai turu, o tai reiškia, kad gerokai sumaišytos kortos yra įvairiems, kurie galbūt norėjo ir prezidento dalyvauti, ir ten dalyvauti, ir taip toliau. Tai yra šiokių tokių pakeitimų, tas sukelia papildomus įtangos, bet aš manau, kad praktiškai visos pagrindinės partijos bus tiesiog priverstos kelti savo kandidatus, todėl kad už 5 mėnesių yra Seimo rinkimai, o Seimo rinkimai tai yra pagrindinė šalies valdžia, pagrindinis gabalas, ne prezidentas, kaip pas mus, beje, rinkėjai turbūt daugumoje galvoja. Tai tam, kad dalyvauti sėkmingai Seimo rinkimuose, visų partijų lyderiai, kurie tikisi patekti į Seimą ir turėti ten frakcijas, jie privalės tiesiog dalyvauti. Nes, sakysim, visiškas nedalyvavimas, tai praktiškai išbraukimas yra. Po to jau ateina vasaros atostogos ir spalio mėnesį rinkimai, taip kad dalyvauti prezidento rinkimuose visom partijoms būtina ir visos praktiškai jos kel savo lyderius. Nes didelių pasirinkimų nėra. Taip bus, aišku, keltas nepriklausomų, tai nebejoju, kad Ignas Vėgėlė dalyvaus. Vadinamų nepriklausomų, aš tai nelabai suprantu, kas tai yra, bet pas mus Lietuvoje toks įsigalėjęs dalykas, ne, va, tai yra labai didelė vertybė. Bet kada tie nepriklausomi išrenkami į postus, paskui paaiškėja, kad jie neturi jokios politinės tramos. Aš manau, kad gali, nu, pavyzdžiui, Dainių Žalimas dalyvauti. Kodėl ne? Tai jis yra įvardyjamas kaip taip, galimas yra, laisvas partijos kandidatas. Ar dar atsiras kokiu nors, atsiras galbūt vienas dar kitas keistuolis, bet nedaugiau. Bet kuriuo atveju tai reiškia, kad bus 2 prezidentų rinkimų turai. 2, nesvarbu, kas šiandien pirmauja, apklausosi. Aš priminsiu tiesiog, kad Dalia Grybauskaitė antroji kadencijoje pirmavo daug stipriau negu šiandien Gitanas Nausėda. Ir vis tiek buvo antras turas. Ir beje, prognozuoju, kad šituose rinkimuose bus daugiau kandidatų, negu tą kartą buvo. Taip kad, o visi kandidatai vis vien, jie paima kažkokį, tai ten didesnį ar mažesnį procentą, o tai reiškia, kad antras turas. O antras turas jau yra rimta. Mhm. Pone Bruveri, kaip jūs mato tą situaciją, kad mes turim kol kas paskelbtus tik du kandidatus, tiek pats Nausėda, tiek Vėgėlė, kurie yra nuolat įvardyjami, dar nepasako taip oficialiai, ar tikrai dalyvaus, tai čia yra tokia normali situacija, suprantamas tas, kaip ponas Kirkilas sako, strategavimas politinių partijų. Taip, ponas Gediminas viską iš esmės paaiškino, kas čia vyksta.
kaip visada Lietuvoje dažniausiai, ar visada, galim pasakyti, tai vyksta Lietuvoje, tik, na, nelabai žinau, ką čia pridėti, galbūt tik tiek, kad tas slapukavimas, kaip ponas Gediminas įvardijo, ne visais atvejais, ne visi slapukautojai slapukauja dėl to, kad jie ten kažką turi parengę ir skaičiuoja, kažkokia tai yra gudri, sąmoninga strategija, aiškiai žinant, ką daryt daug, o galbūt net ir daugelis iš pagrindinių politinių jėgų, politinės galios centrų šiandien, kuriuos mes matome politinėme lauke, slapukauja, na, iš bėdos, nes jie priversti, nes jie yra desperatiškoje situacijoje, nes tiesiog nežino, ką daryti, neturi ką daryti ir, nu, tiesiog tempia laiką. Tokie, pavyzdžiui, vat, idealus pavyzdys yra konservatoriai, konservatorių situacija. Daug pagrindinė šalies, taip sakant, kandidatų daug. Ar tai kandidatų tų, kurie, na, galėtų būti kandidatai, bet jeigu mes kalbame apie dalyvavimą prezidento rinkimuose, ne vien tik kaip, taip, aš sutinku, kad absoliuti dauguma politinių partijų dalyvavo šituose prezidento rinkimuose, tas akivaizdu, kaip Seimo rinkimų kampanijos preliudijoje, na, ir Europos parlamento rinkimų, taip sakant, perspektyvoje stengdamėsi mobilizuoti savo elektoratą, katalizuoti, taip sakant, judesi savo rinkiminį. Tai čia tas aišku, bet jeigu mes kalbame apie prezidento rinkimus ne kaip apie tiesiog paradą olimpinio dalyvavimo principų, kur susirenka žmonės, bet ar politinės jėgos jos gali iškelti kokius nors kandidatus, kurie realiai mestų iššūkį pagrindiniam favoritui, iki važiam pagrindiniam favoritui Nausėdai. Tai politinės partijos to neturi ir greičiausiai neturės. Tai tie patys konservatoriai, jų potencialiausias ir realiausias kandidatas, tiksliau kandidatė, yra Ingrida Šimonytė, kuri turėtų bristi į tą pačią upę, taip sakant, antrą kartą ir akivaizdu, kad greičiausiai būtų blogesnis dar rezultatas negu pirmose rinkimuose. Mhm. Na, nežinau, kai kurie konservatorių strategai ten turi galbūt įvairių ten samprotavimų, galvoja, kad vis dėlto šį kartą Ingrida Šimonytė sugebėtų mobilizuoti visą dešinį elektoratą, gal vis dėlto sugebėtų išeiti į antrą turą kartu su Nausėda, o antrajame turė galbūt jau kitokia daina. Aš tokiom prognozėm nelabai tikiu, bet, na, faktas yra tas, kad jie iš tokių potencialiausių kandidatų, kurie ir tai, nu, tikrai toli gražu ne favoritai, turi Ingrida Šimonytė. Po to ten reikiuojasi visa plejada, iš kurios irgi mes suprantam, kad realiausia kandidatūra yra Monika Navickienė. Tai partijų skyriai įvardijo Šimonytę, partijų skyriai įvardijo ten, aš nežinau, ten visa armija. Mažiausia penkis. Bet apskritai daugybė ten kandidatų. Paskui Kaščiūnas yra Nušauskas. Taip. Bet mes kalbam apie tuos žmonės, kurie realiausiai galėtų būti ir kuriuos praleistų partijos vadovybės filtras. Nu, juk mesgi suprantam, kad visa šita vadinamoji demokratijos šventė, kuri vyksta konservatorių skyriuose, yra tam tikra širma tiesiog. Yra laiko tempimas ir priedanga, kad konservatorių lyderiai dar išloštų šiek tiek laiko kažką mąstyti, galvoti, o tiksliau greičiausiai įkalbėti, nulaužti, prikalbėti gerbiamą Šimonytę dalyvauti. O tai, kas vyksta vat, jų dėsys tuose skyriuose, tai yra toks, na, ir duoda šiek tiek partijos masėm, šiek tiek, na, nuleisti garo, pojūtį tokį dalyvavimo, taip kažkaip sakant, sprendimų priėmimą. O kai esi valdžioje, tai garą būtina nuleisti. Tai čia grinai tokia politinė partinė pragmatika, žodžiu, kurią, nu, ne ilgamečiam, taip sakant, ilgametis partijos ir kairių veteranas tą puikiai supranta. Suprantam, kad vis tiek galutiniai sprendimai ir filtras eis per partijos vadovybę, tai ir kuri vėlgi ir mąstys kartu, rinksis jai priimtina politinių požiūrių labiausiai kandidatą, tai nei ponas Anušauskas, nei kas nors kitas, nei ponas Kasčiūnas ar koks nors Saudargas, nu, ne visai atitinka tų kriterijų, ne, mes žinome santykius tarpusavio vidinius konservatorių viduje ir konservatorių viršumės. Taip, nors Anušauskas reitinguose visi yra įvertinamas gerai. Taip, bet tai nerimta, jisai neturi, jau dabar ir neturės partijos vadovybės palaikymo, o partijos vadovybė, aišku, padarys viską, kad ar ezopinė kalba, ar atvira kalba pasiūstų kuo aiškesnį signalą į partijos masėms, kad tai, ne, nu, galų galio jisai, kaip čia, grubiai kalbant, tiesiog nebus prileistas. Bet to. Arba norint jį tiesiog sudeginti ar iškelti kaip kažkokia visai butaforinė figūra. Tai, vat, Vytai, prie to ir priartėjai. Juk pas konservatorius vyksta ne tik tai kandidato kilimas ir čia prezidento rinkimai, bet iš tikrųjų jau prasidėjo kova, nes Gabrielius Landsbergis jau nedalyvaus, nu, taip. O rudenį taip pat bus naujo lyderio rinkimai. Vat čia, aš manau, ir tas pats jūsų minėtas gerbimas Nušauskas ir Monika Navickienė ir galbūt ir Ingrida Šimonytė. Tai aš sakau, vat, iš jūsų vardinimų pavardžių, aš realiausia laikau, jeigu neina Ingrida Šimonytė, realiausia laikau Monika Navickienė, bet mes suprantam, kad objektyviai, kalbant apie visą, nu, po to ten visą tą elektoralinę tikrovę ir galime sudėlionės, nu, jinai yra dar silpnesnė kandidatūra negu Ingrida Šimonytė. Tai va, tai konservatoriai yra tokioje situacijoje.
kitos irgi pagrindinės politinės jėgos irgi yra toj pačioj situacijoj. A, jos neturi svaresnių kandidatų, B, negali jų turėti dėl to, kad tiesiog prezidento rinkimų partiniams kandidatams su aiškesnė partinė afiliacija, bet kokiems, kad ir koks jų būtų individualus politinis pajėgumas, šiais laikais dėja Lietuvoje laimėti neįmanoma. Mhm. Pone Kirkilai, kaip jūs tą konservatorių situaciją matot? Ir kai kalbama apie Moniką Navickienę, tai apžvalgininkai įvardyja tokį dalyką, kad čia yra variantas iškelti politikę, kuri galbūt kaip politikė yra perspektyvi, ją daugiau pareklamuoti, parodyti, suteikti to matomumo ateičiai. Nebejotinai yra perspektyvi politikė, tai čia labai geras būdas tą padaryti. Aš tai stebiuosi, kad dažnai partijos tokius progas praleidžia ir matysim, kad kai kurios ir praleis. Tai Monika Navickienė yra iš tikrųjų ateities šitos partijos galvoju lyderė. Ir aš sakiau, jau vyks čia kova dėl lyderio. Įsivaizduoju, kad kaip tos pačios, tarkim, Monikos Navickienės šansai po daugiau ar mažiau jai sėkmingų prezidento rinkimų padidėja tapti partijos pirmininkė. Pas konservatorius visokių, ir jūs irgi matyt girdite su jais bendraudamas visokių svarstymų yra, kad vieni kiti sako, kad priešingai, pavyzdžiui, mesti Moniką Navickienę į prezidento rinkimus, kad jinai juose sudegtų mėlyna liepsna. Nu, negerai jos, reiškia, kaip būsimos partijos lyderis. Mėlyna liepsna. Bet šiaip taip, turint omeny tą drausmingą ir platų partijos elektoratą, jos rezultatas greičiausiai bus visai nieko kaip taip. Pradžiai. Ir tai būtų tam tikras tai, jos karjeros. Suprantat, mes dabar vat, irgi trupučiuką vat, šiaip ir sociologai, apklausų rengėjai užsikerta, nu va dabar toks reitingas, taip. Kaip aš jau minėjau, tas reitingas einančio prezidento visada yra didžiausias, bet ne toks didelis kaip Dalios Grybauskaitės. Dar pasižiūrėkime, kas buvo praeitais metais. Praeitais metais pirmą turą taigi laimėjo Ingrida Šimonytė, taip? Praeitą kartą, taip. Tik tai antram turė. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad didesnė dalis dabartinio prezidento rinkėjų jie iš esmės gali pasirinkti visokius kitokius kandidatus. Jie nėra jo. O jo pagrindinėme rinkimų flange, taip. Jo pagrindinėme rinkėjų flange, tai konkurencija bus nemaža. Taip. O pagrindinis tas rinkimų flangas iš esmės yra kairysis. Taip, tas vadinamasis centro kairys. Vadinamasis centro kairės. Taip, kad čia yra dar ten labai daug nežinomųjų. Įdomi plejada. Labai matosi, daug jau dėliojasi. Mhm. Tai dabar žiūrim kitą partiją, socialdemokratai. Jam prognozuojama pergalė kitose Seimo rinkimuose. Tai yra didelė sena tradicinė partija ir vis dar nėra kandidato, jį planuojama yra paskelbti žiemą. Pati Vilija Blinkevičiūtė sako partijos lyderė, kad yra apsisprendusi ar dalyvaus ar nedalyvaus, tačiau dar nepasako. Tai pone Kirkilai, paaiškinkit nėra tą socialdemokratą. Jokio ypatingo pasirinkimo pas socialdemokratams išskyrus kelti Vilija Blinkevičiūtė. Ir čia jau minėtas Vytenis Andriukaitis, kuris berods ar 3 ar gal net 4 kartus dalyvavo. Būtų galbūt Sinkevičius, Jonavos meras, Mindaugas Sinkevičius, bet jam nebus reikiamo amžiaus, ten kelių mėnesių trukti, dėl ko jis labai džiaugiasi, man atrodo. Ruošiasi premjerauti. Taip visi vardėmas, kaip būsimas taip, premjeras. Na, čia, žinot, labai didelis klausimas. Kodėl? Todėl, kad net jeigu daugiausiai gaus socialdemokratai, tai kas su ko čia sudarys koaliciją dar? Šitą, žinot, reikia, nes skirtumai nebus labai dideli ir lems derybinis sugebėjimas. Po Seimo rinkimų. Taip, kad su ko sugebės. Dabar Vytautas paminėjo dėl dešiniųjų. Vat, jeigu dešinieji tartusi dėl vieno bendro kandidato, tai tada situacija iš esmės skirtų. Ir aš galvoju, kad labai keista yra. Niekas tokio aiškių labai ir neturi. Ir niekas nebando, pavyzdžiui, susijungti, kad ir koalicijos partijoms ir paremti vieną kandidatą. Čia dešiniesiems galbūt vis dar yra lygiai laiko ir, taip sakant, politinės erdvės atlikti tą veiksmą, apie kurį slapukaujama. Gali būt, kad šitas vis dar svarstomas variantas, ieškoma žmogaus. Čia taip politinės pragmatikos požiūrį, jiems geriausias ir būtų dalykas dabartinėms valdančioms partijoms. Nekelti savų partinių su aiškiomis partinėmis afiliacijomis kandidatų, o ieškoti bendro savo Nausėdos ir savo Vėgėlės iš šalies. Sakydamas Vėgėlės ar Nausėdos, aš pirmiausiai turiu omeny žmogaus, kuris ne tik nesusijęs su jokiomis partijomis, bet iki tol nesusijęs su politika kaip tokia. Bet
gerai žinomas, nu, žinomas visuomenėje plačiai, kaip tai nereiškia kažkokia pop žvaigždė, ar gali būti ir pop žvaigždė, bet su kažkokia labai aiškia visuomeninė ar kažkokia ekspertinė, va tokia ekspertinėmis konotacijomis, sąsojomis, tai, nu, kuris nebūtų grinai tik tai tokia, kaip čia pasakyti, įžymybė ar žvaigždė ar kažkoks šou atstovas, bet turėtų tam tikrą, nu, kvazipolitinį, rudimentinį tokį visuomeninį pamušalą. Kas čia galėtų būti toks žmogus, aš neįsivaizduoju, manau, nelabai įsivaizduoju ir konservatorių vadovybę, bet jie, manau, gal apie tą variantą vat ir svarsto, nes toks visiškai logiškas. Bet kol kas, aišku, matosi, kad visa politinė tikrovė ir konjunktūra daugiausia šansų vis dėlto, kad jie nueis tuo pralaimėjimo keliu tą prasme, jog visi jie išsiskaidys į savo rinkėjus, su savo keliamais kandidatais ir tiesiog rinkimuose sudalyvaus dėl sudalyvavimo, o antrajame turės labai paprastą pasirinkimą balsuoti už Nausėdą, kad nebūtų išrinktas Vėgėlė. O kaip Laisvės partijos tas vis priskiriamas Dainius Žalimas, kaip galimas kandidatas? Aš jau jį minėjau, kodėlgi ne, aš tik tai nežinau, ar jisai būtent ryštusi, nu, sakysim, eiti į rinkimus remiamas Laisvės partijos, nes jisai pats irgi puikiai žino, kad prisirišti prie vienos partijos, tai jau iš karto prarasti. Bet jisai tų sąsų nevengia, jisai viešai pakankamai įrodo savo. Aš kalbu apie tai, kad vis tiek jisai norėtų, kaip ir kiti kandidatai, pagrindiniai jo konkurentai, jis būtų rimtas kandidatas. Vis tik tai laikyti save nepriklausom. Bet partijos gali paremti, čia nieko blogo nėra. Dar liberalų sąjūdis, Viktorija Čmilytė Nilsen irgi vis nepasako, ar dalyvaus, ar nedalyvaus. Tai ten jokio pasirinkimo kito nėra. Sako, tik jai vienintelį. Tik tai Viktorija, aišku. Seimo pirmininko pozicija yra gana patogi dalyvauti rinkimuose. Tai ne premjeras, kuris už viską atsakingas. Ir nors, tiesą sakant, jeigu pasižiūrėsime mūsų istoriją, tai keletas Seimo pirmininkų, kaip Česlovas Juršėnas, Artūras Paulauskas dalyvavo. Nu, reikia pasakyti, kad Artūras Paulauskas vis tik tai gana sėkmingai dalyvavo. Palyginti sėkmingai. Pateko į antrą turą ir panašiai, bet... Aš manau, kad gerbiamas Šmilytės Nilsen laukia tokia pati sėkmė. Ne, aš irgi negalvoju. Ne, tik aš sakau, tai yra patogesnė pozicija negu premjerų. Tik tiek. O kodėl yra laukiama? Čia irgi tas, kaip minėjot, strategavimas, kad nėra reikalo iš anksto pasakyti. Jeigu vyksta derybos dėl bendro kandidato tarp dešinių, tai yra prasmės. Bet jūs sakot, kad čia toks realus variantas, kad visgi neiškeltų atskirus visi... Ne, aš nežinau, aš kaip tik, vat, mano mintis buvo, kad tas variantas tikrai nėra realiausias išsipildymo galimybės prasme. Ir jisai, manau, laikui bėgant, jisai vis mažiau realus tampa, kad kaip tik realesnis variantas, kad vis dėlto jie nueis skirtingais keliais, savais keliais. Būtent dėl Seimo rinkimų. Dėl Seimo rinkimų su savais kandidatais. Ir dėl to, kad objektyviai negalės susitarti dėl bendro kažkokio tokio žmogaus, nes jo tiesiog nebus. O jeigu yra tras, galbūt nepavyks jo įkalbėti eiti. Tai vat ir tiek. Ir ar laiko ne per mažai yra kažką naujo kelti, jeigu ne iš politikos? Čia mūsų tarim, ypač prezidento rinkimuose specifika, čia kažkokia nauja žvaigždė įsukti yra labai kartais greitai. Nu, pasižiūrėkim, kaip greitai jis įsuko, su kokio veržlumu ir jėga ta pati Grybauskaitė. Ir irgi palyginus nedaug laiko iki prezidento rinkimų, Andrius Kubilius jai kalbėjo į Briuselį. Paksas, taip, per labai trumpą laiką. Nu, ten aišku buvo parištai jo tas atsistatydymas iš premjero, ta visa politinė karjera, bet neilgas laikas. Kodėl negalime tokios pačios istorijos? Dar vis ta pati Dalia Grybauskaitė yra prisimenama ir 18 konservatorių skyrių ją pasiūlė kaip konservatorių kandidatę, nors nei į partijos narė ir yra pasakiusi, kad nedalyvaus. Yra tiesiog propagandinis konservatorių įėjimas, kad, žinom, matydami, kad Dalia Grybauskaitė yra labai populiarija prie jos prisimenama. Ir jie tiesiog primina rinkėjams, kad jį buvo jų remiama ir panašiai ir taip toliau. Tai čia visiškai teisingai jie daro. Nežinau, kiek čia yra tokios yra. Sąmoningos, gudrios, reiškia, rinkimų strategijos, kiek yra to paties pasimetimo ir tiesiog šaudimo į visas puses, į kurias tik išeina šitoje vietoje. Aš manau, kad pastarojo dalyko čia yra daugiau negu kažkokio sąmoningo kabinimuose prie Grybauskaitės. Taip, jeigu jinai eitų į prezidento rinkimus, tai apverstų daugelio kortas, taip sakant, ir dėlionės to paties Nausėdos, to paties Nausėdos, kurį jinai tik tai, man toks įspūdis, sunkiai tvardosi apie jį kalbėdama, taip sakant, to paties Nausėdos sujauktų visus planus.
Bet, na, nežinau, kol kas, va, kaip jūs ir minėjot, lyg tai daugiau yra šansų, kad jinai laikysis to, ką anksčiau yra pasakysiu. Nors mes esam matę ir tokį kaip pajuokavimą Facebook'e, kai buvo Liudas Zacharevičius, buvęs patarėjas, paskelbė nuotrauką, kur buvusi komanda, Grybauskaitės visi susirinkę ir buvo prierašas, strategija sudėliota, viskas paruošta, grotažymė 2024. Tai įnešė tokio tarsi sutrikimo toj viešoj erdvėj. Aš čia per pokštai. Iš kart taip supratau ir po to, kiek ir paties tam kad buvo juokauja. Jų, kad tai yra tas vadinamasis feisbukinis trolinimas. Tai ir... Ne, aš manau, Dalia Grybauskaitė tikrai nedalyvaus. Jinai ir ne ta politikė, kuri nepažįsta Europos tradicijų ar kas nors panašaus, kad jinai šitam kontekste, kai mes gyvename apsukti šitų diktatorių ir autokratų, tai gaimtųsi tas tradicijas laužyti. Kitas klausimas, kad jinai labai aiškiai mato politinę situaciją. Dabar eiti ją į rinkimus, tai reiškia laužtis į labai rimtą politinę kovą. Tai reiškia, su rizika pralaimėti. Su rizika pralaimėti. Daug didesnė, negu galbūt buvo anksčiau. Mhm. Kad yra vertinama, jūs nepamirškite, kad nepamirškime, ir taip, ir nepamirškime, kad jinai vis dėlto matytinai tebeturi kažkokių tai europinių aspiracijų. Europinių aspiracijų į kokius nors tikrai nepaskutinius ir nežemiausius europinius postus, o kitais metais tie postai bus skirstomi ir dalyjami iš naujo. Ir įsivaizduokit, dabar jinai sudalyvauja, nu, čia NATO, tai čia mano nuomonė visiškai nereali perspektyva, bet žodžiu, sudalyvauja prezidento rinkimus ir pavyzdžiui, jos pralaimi, kad ir antrajame ture. Nu, dabar būnant tokių šautų žvirblių, taip sakant, skristi iš naujo tas Europos aukštybės nelabai. Taip. Mm-hmm. Taip, jokių argumentų nėra. Jei dalyvauti, nors, kaip sakoma, teoriškai galima. Taip. Dėkui, netrukus pratęsime laidą po trumpos reklamos. Grįžtame po reklamos ir tęsiame laidą iš esmės su manimi studijoje Vytautas Bruveris ir Gediminas Kirkilas ir kalbame apie artėjančius prezidento rinkimus ir partijų kandidatus šiuose rinkimuose. Dabar kalbant apie opozicinės partijas, mes tų kandidatų vienintelis Aurelijus Veryga valstiečių žaliųjų yra paviešintas, dar yra demokratų partijos vardan Lietuvos. Neaišku, ko iš jų tikėtis, taip pat ir iš kitų partijų dar yra. Nevieno Lino Kukuraičio greičiausiai. Viešinamas Kukuraitis, taip. Mhm. Kol kas. Mhm. Tai... Nu, aš nežinau, jeigu aš tada taip, taip opozicinės partijos jos, na, turėjo šansą ir norėjo to šansų, aš kiek suprantu, sužaisti tą žaidimą, bendresnį žaidimą, apie kurį mes kalbėjom dešiniajame flange, ne? Ir tas kandidatas, bendresnis kandidatas buvo irgi labai aiškus Vėgėlė. Aš nežinau, ar buvo kokia nors iš opozicinių pagrindinių partijų, kuri nebūtų jo kalbinusi prisidėti prie jų vienokio ar kito, vienoje kitokioje rolėje, o galbūt ir prezidento rinkimuose. Nu, esu beveik 100% įsitikinęs, kad toks buvo planas A Karbauskio ir valstiečių planas A. Vėgėlį atsisakius, pareiškus tą patį, ką jisai sakė, kiek suprantu ir įtariu ir kitoms pagrindiniams opozicinėms jėgoms, kad jisai jaučiasi pakankamai pajėgus tiek, kad eitų kaip savarankiškas politinis vienetas ir projektas. Na, valstiečiam beliko, taip sakant, jau pabandyti pirmiems šokti su Veryga. Vardant Lietuvos, nežinau, kiek jie rimtai kalbėjo su Vėgėlė, kokie ten buvo to lygio rimtumo kontaktai, tai jie svarsto vėlgi savo kandidatūras, iš kurių va, tas pats Kukuraitis yra minimas. Susdėmam visiškai sutinku su ponu Kirkilu, nu, vienintelė išeitis iš esmės yra Blinkevičiūtė. Darbo partijai, ar čia bėra prasmės kalbėti apie darbo partiją, aš nežinau. Regionų partija esu labai nekeria. nustebęs, kad neina Živilė Pinskuvienė. Bet jie parama išreiškia Mantui Varaškai. Mantui Varaškai, tai vadinasi, jie tiesiog dar prilaiko ir pati ponė Pinskuvienė kažkaip prilaiko savo ambicijas, turi matyti kažkokį rimtesnį gal planą. Po antrosios Nausėdos kadencijos, kai Nausėda jau nebedalyvaus, gal jinai galvoja, kad tai bus rimtesnis toks sudalyvavimas ir kodėl jie nepritartinai pagrindo tą tokiam galvojimui, strateginiam galvojimui jinai turi. Tai dabar kelia tą Mantą Varašką. Ir Vėgėlė, ir Žemaitaitis.
vos nepasakiau, pasakau, celofanas. Nu, be abejo, čia aišku, kiek jisai, ar jisai taps kandidatu, tai čia labai abejotina, bet na, figuruoja to, reiškia, patys net tie kraštutiniai marginalai mm-hmm. visam šitam žaidime. Bet vat, Vigilė, Žemaitaitis, Nausėda, o šita trijulė šitam flange, man atrodo, tokia, nu, čia vat, tokia didžiausia trintis yra, aišku, rimčiausia yra Vigilės ir Nausėdos konkurencija, kurią matoma jau dabar, atvira konkurencija, ir iš prezidentūros pusės, jau aiškiai ir atvirai reaguojant, taip sakant, jau Nausėda nebėra kaip Putinas, kuris nemini Navalno, jau jisai mini, taip sakant, jau Vigilė. Labai kritiškai kažkodėl. Labai kritiškai mini, čia vat, dėliojasi ta vat, labai įdomi tokia konkurencija, yra kova, kurioje Nausėdai tikrai bus sunkiau negu antrosios rinkimuose antrai kadencijai Grybauskaitė. O tai Žemaitaičio čia koks tas vaidmuo? Kiek... Aš manau, aš taip spėju, kiek suprantu vat, visus jo judesius ir ką jis daro, tai jisai irgi dalyvaus prezidentų rinkimuose. Taip. Nu, tai būtų... Gal aš klystu, bet būsiu labai nustebęs, jeigu jisai nedalyvaus. O kokia įtaka? Tai Vėgėliai, Nausėdai tada turi jo dalyvavimas. Tas pats rinkėjas. Tas pats rinkėjas, taip. Nu, gerai, ne visiškai tas pats, bet didelė dalim persiklojantis rinkėjas, tai o Žemaitaitis, na ką, tai čia jau ir be paskutinės jo tos antisemitinės kampanijos jau buvo aišku, kad jisai turi nemažą potencialą ir turėtų galvoti apie dalyvavimą prezidento rinkimuose. Jis jau skelbėsi sukūręs partiją. Vienas iš populiariausių tai, yra jisai, šalies politikų. Tai... Jeigu jis jau sukūręs partiją, tai yra kitaip sakant, vėl gražinės savo narius iš tų tos trilius susivėjai. Dar nesukūrės ten, dar teisingumo ministerija sako, kad vyksta procesas. Gerai, bet matyt sukurs. Tai jiems dalyvau būtina, todėl kad reikia, tada toj pat atėnė Seimo rinkimai. Mhm. Taip, kad jisai dalyvaus, tai aš irgi niekaip nebėjau. Ir kad bus, nu, nežinau, ar bus labai rimtas faktorius, bet kad bus tam tikras faktorius tikrai potencialesnis už Verygą, Varašką arba Kukuraitį, tai aš manau, tai yra akivaizdu, nu taip. Ką čia mes kalbam apie kažkas tolimas Amerikas ir reitingus pasižiūrim ir matom, kad jis yra vienas iš populiariausių apskritai nacionalinio masto politikų. Deja. Nausėda ir Vėgėlė, jie dar nėra paskelbę, kad dalyvaus prezidento rinkimuose, bet čia kaip ir nekyla abejonių niekam dėl tokio sprendimo. Tai žinau, aš matau iš Švedų išiškos, kad ponas Gediminas abejoja. Ne, aš dar prieš metus pasakiau, kad tai bus, bet tai nesvarbu. Taip, tai ponė Kirkilai, kaip jūs matot tą Vėgėlės su Nausėda kovą, ko mes galim tikėtis, nes reitinguose vis tiek Nausėda dvigubai praktiškai lenkia Vėgėlę šiuo metu. Ne, tai čia bus viskas iš naujo. Šitie šiandien, įsivaizduojate, ką reiškia šios šiandieninės apklausos? Taip. Pirmiausia, jos neišrikiuoja visų galimų kandidatų. Nu, sociologai privalo apklausti tik tai tos, kas jau tikrai dalyvaus. O kiek dar nedalyvaus? O kiek dar, sakysim, pasims procentų, koks nors, vat, jau minėtas, jūsų gerbiamas Žemaitaitis? Ir taip toliau ir panašiai. Taip, kad čia visiškai yra kita situacija. Dabar, jeigu jie patenka į antrą turą, tai prisiminkim, grįžtų prie to. Ingrida Šimonytė laimėjo pirmąjį turą. O antram turę, kadangi jų rinkėjai labai panašus, tai jau Gitano Nausėdai taip nebus, kaip buvo prieš Ingridą Šimonytę, kuri buvo aiškiai dešiniųjų kandidatė. Tai bus iš esmės du, nu, tarkim, kairio centro kandidatai. Ir kaip čia tie rinkėjai pasirinks, labai sunku pasakyti. Tai priklausys, aišku, nuo pačios rinkimų kampanijos. Nuo debatų. O debatuose Ignas Vėgėlė nebus silpnas. Mhm. Gal net pasakyčiau, gal pačiam, bus net stipresnis. Taip, tam pačiam tokio, reiškia, populistinio diskurso, kuriame ir Nausėda nardo lygmenį, jisai gali jį lenkti jau dabar, taip. O kaip ta... Ir be to, atsiprašau, dar vienas yra argumentas, na, tu esi einantis prezidentas, tu to nepadarėjai, nepadarėjai. O tavo oponentas sako, kur gerovės valstybė, kur tas, kur anas. Ir aš kaip matau jau dabar, kaip dėliojasi ta kova ir konkurencija, ir pirmiausia, kaip dėlioja tą iniciatyvą bandamas perimti tas pats Ignas Vėgėlė, kuris iš esmės jau pradėjo rinkimų prezidento kampaniją, tik dar nesakydamas, kad tai yra prezidento rinkimų kampanija, nors tai yra akivaizdu, jau pristato ir savo būsimą komandą, savo rėmėjų ir artimiausia, taip sakant, ratą ir sąjungininkų politinių. Greičiausiai, manau, vėlgi būsiu labai nustebęs, jeigu taip neatsitiks, kad greičiausiai tai ir būsimos partijos politinės, kuri dalyvaus Seimo rinkimuose, brandolys
Ir Seimo rinkimuose, manau, turi visus šansus pasirodyti taip neblogai, kad turėtų šansus dalyvauti bet kokios naujos valdančiosios koalicijos dėlionėje. Vėgėlė sako, kad netmeta variantų dalyvauti Seimo rinkimuose, tačiau prioritetas yra prezidento rinkimuose. Tai savaime suprantama. Kodėl turėtų atmesti? Jis tikrai bus antrame ture. Taip, jis eina į politiką, pagrindinis kandidatas patekti į antrąjį turą. Su tokiu bagažu nepasinaudoti Seimo rinkimės, kur yra tikroji valdžia, o ne prezidentūrai. Čia nežinau, kaip va mato, taip sakant, žymiai labiau patyręs rinkimų strategas už mane, žodžiu, bet aš matau tą, kaip dėlioja Vėgėlė tą savo rinkimų strategiją, būtent kuri pagrindė yra skirta nukalti Nausėdai, išstumti Nausėdą iš jo dabar turimos vietos. Nausėda yra tas Kotrynos iš Pabaisko ir 10 metų berniuko, ne, atstovas. Kartu tos antrosios tikrosios Lietuvos, kurią yra užgrobus, okupavus ir paėmus įkaitę supuvusi briuselinė Vilniaus elito sistema. Taip. Nausėda yra save taip pozicionavęs. Vėgėlė irgi save taip pozicionuoja, tik tai jisai tiem patiem rinkėjam, Kotrynai iš Pabaisko ir 10 metų berniukui sako, nuolatos nusikliai sako, jūs apgavo. Gitanas jūs apgavo. Jisai sakė, kad jisai taip, toks bus, sakau, bet bus jisai privalumas. Pats yra sistemos tos dalis. Jisai pats taip. Yra ta briuselinė elitinė Vilniaus sistema, o tikrasis vat gelbėtojas, tikrasis jūsų lyderis ir gelbėtojas gynėjas esu aš. Ir jisai tą dabar visą šitą konstruoja labai nuosekliai, daro. Taip, labai tiksliai. Ir matosi, kad didelė dalim efektyviai, bent jau ta prasme, jog vis labiau ir labiau priverčia nervintis tą pačią prezidentūrą. Man teko ginčytis, nesuvytau, nes, aišku, mes daug kur panašiai mastum. Kai kurie žurnalistai ir politologai sakė, kad vat Gitano Nausėdai labai daug padės Vilniaus samitas, kur jisai buvo ryškus, matomas, taip toliau. Bet jisai kaip tik čia įrodė, kad jis yra to supuvusio elito atstovas. Taip, amerikonų agentas. Čia tai dar klausimas, ar čia pliusas buvo, ar čia minusas. Tarp kitko visą laiką politikai klysta, jie galvoja, kad jie susitikrinė. Drobesko pilietybės atėmimas. Matė, koks antroji Lietuvoj, koks taip. Buvo įniršis ir priesaikos daugiau nebebalsuoti už šitą juos apgavusi, žodžiu, Nausėdą. Mhm. Tai va, tai čia daug yra tokių faktų. Iš kitos pusės Vėgėlė reikia atsiliboti nuo tų kraštutinių, nuo celofaninių marginalų. Jam tas irgi kenkia, tas visiškai grinai tas šeima maršinis visas, reiškia, pamušalas. Taip, nes jis anksčiau elgėsi priešingai. Taip, jisai bando vis labiau atsiriboti, nu, ne tai, kad atsiriboti, parodyti, kad nėra vien tik šito segmento. Vien tik šito, taip sakant, radikaliojo segmento yra atstovas, o priešingai jisai yra kur kas dėsnis visų toks rimtas nepolitikuojantis specialistas, teisininkas, ne tik teisininkas, bet ir ekonomistas, mokesčių sistemos išmanytojas ir panašiai, panašiai. Viskas šitoje vietoje yra labai protingai dėliojama ir visiškai jau sumuojant, antrinant, ką kelis kartus čia sakė ir gerbimas Gediminas, šitie vat reitingai šitie, jie rodo tik tai visiškai startinės pozicijas. Tame tarpe ir paties Vėgėlės startinės pozicijos, kurios yra labai geros. Jis yra antroje vietoje, pastovi maždaug 10-11% reitingų. Jisai tikrai eis į viršų. Kai tik tai prasidės tikrai. Ir kiek jau laiko jis yra linksniuojamas, taip, kaip iššūkį metantis O kaip tu jo nelinksniuosi, jeigu jisai tai daro? tai yra, jisai jau dabar yra politinės realybės, tos taip. Prezidento rinkimų kampanijos realybės yra dalis. Ir jo tas reitingas visas jo, taip sakant, politinis potencialas, tik tai turi visus pagrindus tik tai aukti. Mhm. Kartoju, tai labai aiškiai mato tą patį prezidentūrą ir dėl to vis labiau ir labiau nervinasi. Mhm. Pone Kirkilai. Kad nervinasi, tai tikrai. Galimybė reali, kad mes turėtume Vėgėlę prezidentu, taip realiai iš dabartinių perspektyvų aišku, žiūrint. Jie dabar pirmauja, tarsi Nausėda ir Vėgėlė, kaip mes čia sutarėm, tiek diskusijos gali būti Vėgėlės naudai, tiek jo pozicija yra patogesnė, nes jisai klaus pas veikiantį prezidentą, o kas yra padaryta dėl gerovės valstybės, kitais klausimais. Dėl Lietuvos sutaikymo. A kodėl atimta neteisė, tai Drobesko pilietybė, kur tikrai daug yra teisinių klaustukų ir panašių klausimų bus labai daug. Taip, kad yra viskas labai realu. Mhm. Ir dar aš noriu į tą bendresnę situaciją pažiūrėti, ką mes kalbėjom prieš tai apie partijas, kad jos nelabai turi ką pasiūlyti. Tai kaip apskritai tą situaciją vertinti? Mes turim ryškius kandidatus, Nausėdą ir Vėgėlę, ir tada iš valdančiųjų partijų, iš kitų opozicinių partijų. Mes nematom kažkokių ryškių galinčių nugalėti prezidento rinkimuose kandidatų. Tai, pone Kirkilai,
kur čia kyla problema, kodėl iš vis taip nutinka ir dabar panašu, kad todėl, tarsi kad, laukiama bus ateities rinkimų. Todėl, kad pas mus per ilgus metus, nu, bent jau per pastarį 20-tinį, nusistovėjo nuomonė, pas mus žmonės kažkaip keistai supranta, jeigu prezidentas sustabdo įgaliojimus partiją, jeigu jis prieš tai buvęs partinis, tai čia reiškia, kad reikia nepartinio. Tai dabar jau nepartinis prezidentas yra įkaltas, nu, nežinau, kokiai daliai, bet turbūt didesniai daliai rinkėjų. Vieną ir paskutinį partinį prezidentą turėjom, Velionį Brazauską. Taip, iš esmės taip. Tai pas mus atvirkščiai yra. Prezidentai tampa nepartiniai, po to jie susikuria savo partijas ir dalyvauja rinkimuose. Tai kodėl irgi taip kyla? Tai partijos turi tiesiog per blogą įvaizdį žmonių akise, nepasitikėjimas? Taip, pirmiausia, aišku, partijų nepasitikėjimas partijomis labai didelis. Antras dalykas, pačios partijos, joms netrodo, kad prezidentų rinkimai yra pats svarbiausias dalykas. Taip, joms netrodo. Aišku, būtų kadangi gerai. Kadangi neturi, nu, čia kaip ta lapė pasakė, čia vynogės dar žalios, nes jų negali čia pasiekti. Taip, bet čia ir resursai, čia ir kiti dalykai, jos reikia. Dar įsivaizduokit, vienais metais turėjo rinkimą. Aš įsivaizduoju, man teko daugiau nei dešimčiai štabų rinkiminių vadovauti. Ką tai reiškia trys rinkimai vienais metais? Tai yra labai daug ir tai yra labai sunku politinėms partijoms. Todėl, aišku, tuo atžvilgiu jos stengsis iškelti savo lyderius, jie bus labai žinomi, pakankamai žinomi, ten galbūt papildomų kažkokių tai ypatingų resursų nereikės tuo klausimu, bet šiaip vis tiek jos koncentruosis į parlamento rinkimus, į Seimo rinkimus. Nes pats principas yra keliami kandidatai į prezidento rinkimus, bet nei pačios partijos atrodo iškart jau, kad nededa ten kažkokių labai daug lūkesčių tuos kandidatus. Taip. Ir visuomenė tai puikiai supranta, tai nelabai dar, rimtai čia atrodo. Čia dar vienas atsakymas, kodėl jos slapukauja. Todėl jis slapukauja, nes nelabai yra ką pasakyti. Būtent. Bet tas slapukavimas, tai irgi parodo ir žmonėm, kad jie neturi ką pasiūlyti, dėl to taip, nieko ir taip, nesiūlo. Taip, aš sutinku, taip. Nes jeigu tu tik tai kažką tai įvardėjai, tai pat ateina Vytauto Bruverio Eltos žurnalistas ir klausia, tai jūs ką tikite, kiek jūs tikitės ten tų procentų laimėti. Ir kaip tu įrodysi, kad tu ne trys, ne penkis, o ten kažkaip daugiau, galbūt kažkur tai kažką tai padaryti. Taip kad čia iškėlimas jau yra veiksmas ir jį reikia apginti, tą sprendimą reikia apginti, bet kuriuo atveju. Ir pirmiausia, čia didžiosiam partijom labai aktualu yra, konservatoriam, socialdemokratam, liberalam. Bet, ponia Kirkilai, tai kur yra problema, kad nėra, iš vis nėra, jeigu tose partijose tokių kažkur ryškių kandidatų, žmonėms patinkančių, kurie pritrauktų to dėmesio, kur galbūt partijos vienos kandidatas ir kitų partijų palaikymo sulauktų. Kur problema čia? O čia pirmoji problema, tai pirmoji priežastis yra ta, kad dar kartą sakau, dėja partijos nesutelkia tiek dėmesio prezidento rinkimams, neteikėte. Ypatingai, jeigu tie prezidento rinkimai vyksta ne Seimo rinkimų metais, o Seimo rinkimų metais prezidento rinkimai vyksta kartą per 20 metų, kadangi kadencija skirtinga. Tai čia pirmas dalykas. Kitas klausimas yra tas, kad tam reikia iš tikrųjų, kad išugdyti asmenybę, nu, rimtą asmenybę, pateikti ją rinkėjų, tai aišku, kad ne per 2 mėnesius. Reikia, kad jis turėtų kažkokį tai įdirbį, labai pozityvų, nežinau, ar veikdamas Seime, ar vyriausybė ir panašiai. Tai kažkodėl tai, nu, vat, pavyzdys Navickienė, tai šiaip socialinės apsaugos 2 ministrai beje yra, 3 net konservatorių keliami. Tai veikla vyriausybė turi tam tikrą pliusą, bet iki galo partijos vis tik tai nepadaro šito. Iki gal nepadat, jums tai nėra pats svarbiausias dalykas. Pone Pruveri, kaip jūs matote šitą klausimą? Vis dėlto aš manau, kad tie dalykai, kuriuos panas Gediminas įvardijo, tai daugiau yra tokie antriniai, ta prasme, tai vis tiek yra simptomai ir požymiai. Giluminiai ir tikroji priežastis yra apskritai, nu, nepabijokim to žodžio, mūsų politikos degradacija. Mūsų politikos degradacija nuo tikrosios politikos, kuri iš esmės yra pagal klasikinius visus ir normalius apibrėžimus yra partinė politika, ideologinė politika, aiškiai artikuliuota pagal vertybės ir ideologijas, taigi ir pagal partinį pasiskirstimą politiką, iki tam tikro, na, ypač, kas matosi vatuose visiškai asmenybiniuose rinkimuose, prezidento rinkimuose, kur žmonės renka dar pagal savo supratimą tautos vadą ir valstybės šeimininką, ten tos politikos visiškai, na, nėra, nereikia, žmonės jos nesupranta, nes tos pačios partijos degradavo tiek, kad jos neberanda komunikacijos su visuomenė. Neberanda visuomenės užnorinimo domėtis ir balsuoti už tą partinę politiką.
už tikrąją politiką. Politika virto vat, šūkių, lozungų, įvaizdžių, taip sakant, asmenybių, kurios iš tiesų yra tuščia žodis asmenybė šiame kontekste, vat, tokia kova paradų varžytuvėmis. Čia yra politikos degradacija, apie kurią mes kalbame, na, tikrai ne vieną dieną ir ne vienerius ir ne du metus. Čia yra didelė ilga sisteminė krizė, kurios ryškiausias, galbūt toks pradžios gongas ir lūžinis momentas, tai buvo Pakso istorija ir Pakso apkalta. Nuo to laiko mes labai aiškiai kalbam ir apie tą Lietuvos susiskaidimą į tas dvi Lietuvas vadinamas, tas aiškios populistinės, deklaratyvios, lozunginės politikos ateimą, partijų krizė, partijų idėjinė ir lyderių krizė. Aišku, simptomas to yra ir prezidento rinkimai. Grybauskaitė kas buvo? Nepopulistinė kreatūra tokia pati. Ne tokios pačios prigimties figūra kaip Nausėda, kaip Vėgėlė, kaip vat, panašus kandidatai. Lygiai tas pats. Tai čia, iš esmės, mes nieko naujo nepasakom, nurodom į tą gilų fundamentalų dalyką, kuris į tą krizę, kuri nesibaigė, o kartais susidaro įspūdis tik gilėje metų. Kadangi nedalyvavo politikui, tai aš galiu pasakyti, jog yra dar vienas dalykas. Nepamirškim, kad nežinau, kokia dalis mūsų rinkėjų. Jie iš esmės ilgą laiką jau gyvena Rusijos politikos lauke. O tas Rusijos politikos laukas yra iš esmės prieš demokratiją. Ir partijos ten blogai, ir rinkimai ten blogai, viskas ten blogai, demokratija vakarai supuvė. Ir jie gyvena šitam, tai jie taip ir masto. Taip. Taip ir, o po to jie paskutinę minutę pagalvoja, nu gerai, šitas man galbūt... Šitas labiau panašus į vadą. Šitas gražus. Jo. Tai ponia Kirkelai, bet aš kaip suprantu, jūs pritarėt pono Bruverio tai minčiai, kad degraduoja politiką. Tai jinai aišku degraduoja, tikrai taip. Ir tai yra blogai. Tai yra blogai, tai yra valstybės reikalas. Tai yra valstybės reikalas, kad partijos, jos šį tą padarė, pavyzdžiui, dabar suteikia finansavimą steigti institutus, bet kiek jie bus išvystyti? Didelis klausimas. Čia beje labai teisingas tai, žingsnis, bet žiauriai pavėluotas. Kur būtų kažkokia tai intelektualinė mintis. Ne vien tik tai šitie vat, visi įvaizdžiai ir panašiai. Tai čia yra labai rimtas darbas, bet kad taip yra. Bet o ką padaryti? Dar vienas dalykas yra tai, kad, matot, labai stipriai charizmatinių lyderių, nu, charizmatinių, kaip stipriai, gal čia negerai išsireiškiu, charizmatiniai lyderiai gimsta ne kas met. Ne kas met. Čia kaip talentas, nežinau, bet visą, muzikoje. Mes ir kalbam apie tai, kad reikia sukurti kuo palankesnį taip, taip. Jiems atsirasti ekosistemą. O ta ekosistema kaip tik yra labai, ta ekosistema partijose kaip tik yra labai nuodinga šiuo atveju. Man patiko pono Gedimino reakcija, žinau, pagal tą klasikinį. Aš iš esmės pritariu jūsų nuomonį, bet atmetu ją dėl grubios jos formos. Nu, šiek tiek švelniau pasakyčiau. Diplomatiškiau. Na, toks būdas, manau. Gal ir neteisingai. Bet... Gal nori, klausimas amžinas klausimas, būtent, vat, amžinas klausimas, ką daryti, aš manau, nu, vienas iš atsakymų yra tas, kad vien tai, kad mes apie tai jau kalbame, jau yra tam tikras veiksmas. Gerai bent, kad apie tai yra kalbama ir tai konstatuojama. Taip, dėkoju, ties to ir pabaigsim. Kalbėjome su Gediminu Kirkilu ir Vytautu Bruveriu. Ačiū abiems už dalyvavimą laidoje ir jums žiūrovai už skirtą laiką. Iki kitų kartų.